Visų pirma, mūsų kūnui naudingiausia yra įvairi mityba. Niekada net ir pats geriausias kažkoks maisto produktas arba, nežinau, net ir maisto papildas niekada nepadarys tik tais gėrio. Mes turim gauti įvairias medžiagas iš įvairių produktų. Vienas medžiagas mes lengviau įsisavinam iš vienų produktų, kitas medžiagas iš kitų produktų. Ir dėl to ta įvairovė, kurią naudojam, turėtų būti užtikrinama. Jeigu aš naudoju labai daug mėsos ir gaunu iš mėsos labai daug purinų ir pirimidinų, tai aš apkraunu ir savo kepenis, kurios turi po to viską sutvarkyti, detoksikuoti, nes jos dar atsakingos ir už mano hormonų, kurie jau yra panaudoti, metabolizmą ir nukenksminimą ir išvalymą. Tai jeigu aš labai daug duosiu dar ir tų baltyminių medžiagų, ir jeigu jos nebus sunaudotos mano, pavyzdžiui, raumenų statybai, nes aš tuo metu nesportuoju ir man raumenim atsistatyti nėra tokio poreikio, tai tiesiog apkrausiu savo kepenis ir bus sudėtingesnė ir kitų medžiagų išvalymas ir metabolizmas ir pertvarka. Tai tam tikrais atvejais arba esant tam tikrom ligom, mes rekomenduojam, kad galbūt vienus produktus labiau naudoti yra tiem, kurių, pavyzdžiui, skydliaukė galbūt per aktyvi ir gal jiems reikia tada kopūstinės šeimos augalų, kurie slopina skydliaukės veiklą. Galbūt esant per silpnai skydliaukės veiklai, aš patarsiu daugiau avižinės košės valgyti ar ten imbiero vartoti, kurie skatina skydliaukės veiklą ir palaiko skydliaukės hormonų gamybą. Galbūt aš parekomenduosiu tam tikrus maisto produktus, kurie turi tam tikrų amino rūgščių, kurios reikalingos tų hormonų gamybai. Tai kiekvieną kartą, kai bendrauju su pacientus, tai vertini jo tą individualią bendrą būklę ir pagal tą būklę ir duodi konkrečius patarimus.